Sybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tai sveikinimai Tomai su pirmąja pergalė, tavo mintis ir komentaras apie rungtynes. Matomas biškis spaudimas sudaro čia iš šone. Ne, labai geras mintis. Ta pirma pergalė visų laukta išvykoje. Visi laimingi. Padarėm gerą darbą. Gal ne visas rungtynės, bet stengiamas buvo tų kanalių. Galiausiai gale pervažiam pas rungtynės visiškai pavyko pasimti pirmą pergalę. Kokios buvo tos pagrindinės priežastys pergalės šiandien? Nežinau, buvo tų tokių pabėgimų keliais taškais ir vis vėl paleido. Ne, sorry. aš išėjus. Ja, tai sakau, buvo tų tokių kalnelių ir padėjom keliais taškais ir vėl leidžiam jiem lengvai grįžti. Tai kažkur baudų nepadarom, tai be kolo paleidžiam per lengvai pelnyti taškus. Tai galės, sakau, su to susitvarkėm ir padėjom. Antroje pusėje varžovas palikote su 30 taškų. Kas galbūt pasikeitė tos saugiausios pertraukos gynyboje? Jo, tai pirmą pusę tikrai tų 46 lygtais praleidom, tai jų tikrai buvo per daug. Po to antroje pusėje vis tiek biškiai kitas sistemas gynybos pradėjo naudoti ir daugiau keisis, jie sunkiau tą išnaudojo. Ir aišku, reikia nepamiršti, kad Kevariusas, Rolandas, Biras, kaip tvarkėsi palaipsniui visus prasiveršimus uždarydavo blokais, tai iš dalies biškiai ir sėkmės buvo ir iš tikrųjų geras darbas, jie atakavo mūsų gal ne tokias silpnas pusės, tai manau dėl to ir gaustas. Pačiam Tomui irgi šiandien fantastiškas vakaras, karjeros rungtynės. Ar jau po pirmo išėjimo supratai, jog šiandien tas vakaras? Ne, po pirmo išėjimo ir pirmos neapsiginto galvojau, kad atsisėsiu ilgam. Bet tiesiog po to pavyko prasilaužti, atsidaryti ir po to pavaučiau tą žaidimą ir tiesiog. Prieš Virtus ir Barcelona žaidėjai po 3 minutės, šiandien tų minučių buvo daug daugiau. Kaip galbūt reikėjo išlaukti to šansų, kaip buvo sunku jo laukti ir kaip smagu dabar sužaidus tokias rungtynės? Tai smagu labai, bet tos rungtynės ir praėjo, ateis kitos, o sakau, tas šansas nuo manęs priklauso, jeigu aš einu varžybas gerai, aš jį turėsiu. Jeigu aš pradedu blogai, tai normalu, kad neturėsiu, turim daug žaidėjų, tai kiekvienas, kuris įeina, geriau tas daugiau žaidžia. Tomai, apskritai, kiek tau reikėjo tokio mačo ir kiek tai pridėjo pasitikėjimo savim? Tai labai reikėjo, tas paskutinė savaitė buvo tokia nelabai ir pagūnėje savaitė turbūt ir tų Eurolygų įprastų rungtynių ir mažiau to laiko gavau, bet sakau, čia viskas nuo manęs priklauso. Išeinu gal, sakau, ne su tą energiją kažkokią padarau klaidą, kvailą, tai nenusipelnau. Tai... Ar tokios tavo rungtynės gali tapti tramplinu į ilgesnę tokią atkarpą? Čia sakau, šitas rungtynės jie ir praėjo, kitas rungtynės bus iš naujo, vėl turi išėjai rungtynės gerai ir sakau, kiekvienas išėjęs gerai turės progą. Kiek apskritai nuėmė įtampas, kad pirmą pergalį išvyko iškovojot ir jau pramušė šitas? Tos gal įtampas nelabai ir buvo, iš tikrųjų, visas varžybas kovojom, vis tiek žaidėm prieš geras komandas, bet visą laiką kalbėjom, kad turim, jeigu kažko norim daugiau pasiekti, turim laimėti išvykose. Neužteks tik namie ir namie nepavyks visko laimėti, tai turim visas pergalės imti, kiek įmanoma, kabintis nagais dantimi. Ką treneris sakė Rūbiniai po rungtynių, po pirmosios pergalės išvykoje? Pasveikino su pirmąją pergalį išvykoje, pasidžiaugė ir viską. Šiandien sužaidė Suovas, ką tai pasako apie komandą, apie jos rezervus ir apie jos gylį sudėties? Tai va, tokios rungtynės ir pasako, kad dauguma žaidėjų gali iššauti bet kurią dieną ir dėl to ir yra komandai 12-13, dar jaunimas pasijungė LKL, tų žaidėjų daug ir sakau, visi turi šansą. Sakau, čia kaip ir kiekvieną klausimą sakiau, kiekvienas išėjęs kažką gerai padarė, turės progą. Tai, Sybet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Sybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.